Labas. Žodžiu, prieš 10 metų aš buvau pas tave konsultacijai ir tu mane išmokei vieno tokio žodelio, kuris yra stop. Tai reiškia, jeigu mintis ateina kažkokia negatyvi arba kažkokia abejonės arba tas žodis jeigu, turiu iš karto užbėgti už akių ir pasakyti stop. Ir pritempiant prie temos noriu paklausti, jeigu daleiskim įvyko skyrybos, ar ne? Ar tu tas skyrybas turi išgyventi, ten vieni išgyvena mėnesį, 2, 3, kiti ten metus, 2. Kaip yra, ar tu turi leisti savo išliūdėti tą dalyką, čia vat, kai kuriuose knygose rašo, ar tu kaip tik turi įjungti tą stop, tik pareina kažkokia mintis liūdėsio, ten prisiminimo, tu turi stop stabdyti ir nukelt dėmesį. Ar tu turi kaip tik, tipo, išliūdėti, ant kiek jau tau reiks ir jau tada, tipo, natūraliai viskas baigsis. Nes dėl ko klausiu, čia kažkur skaičiau, kad, tipo, jeigu tu vengsi, žinai, to liūdėsio, tipo, nukelinėsi tą dėmesį, tai, tipo, atseit, ten tas liūdėsys pas tai užsibūs ir paskui jisai vėl, tipo, dar blogiau pareis kažkas tokio, žodžiu. Mintį supratai. Jo, aš galiu padaryti video atsakymą į tavo šitos klausimą. Dar geriau bus, daugiau žmonių gal išgirs. Nu tai va, apie ką jis čia kalba, nes čia kas nesusipažinęs su šituo metodu mano, sakykime, žinai, ne mano, tai nelabai gal pagauna kampą, kas taup. Matai, tau dabar matai, visai nesvarbu, ar tai netektis kažkokia, ar dar kažkas įvyko, neįgiamo, teigiamo, ir tada žmogus į tai reaguoja, į tai išgyvena. A mes mokinus, mums nepatinka išgyventi nefainus, nemalonius, slegiančius tokius savigraužos jausmus, mums nepatinka, man nepatinka. Aš dėl to nedarau, aš to neužsiimu. Nu ir įvyko netektis, tai matai dabar, pažiūrėk, ką sako. Žmogus jau prieš 10 metų buvo konsultacijais ir išmoko ir turbūt tuo gyvena. Ir sekėsi turbūt jam su tuo. Ir dabar kažkur išgirdo, kad matai dar giliau. Tai NCS galėtų gal pastikrinti, ar jam vis tiek per 10 metų kokių tai buvo netekčių. Ar įlindo kažkas kažkur giliau. Tai vat, iš principo tai yra totali nesąmonė ir jau, sakykime, tiesiog akis badantis neprofesionalumas. Bet šiais laikais, kas netingi, tai šneka visom temam ir visom kryptim, tame tarpe ir vadinamos psichologijos. Tai yra toks požiūris. Ten išgedėti, atgedėti, toks, nuvulgarintas jau psichologijai padarė, išliūdėti, nuliūdėti, atgedėti reikia. Ką turim omeny? Taigi mes turim mąstyti racionaliai. Ką reiškia atgedėti? Gedėsi, atgedėsi ir tau, tiesiog atsibos. Ir išblūks jau tas įspūdis ir, tiesiog tam nebegalėsi galbūt skirtlai ir gal pradėsi tipo pamiršti. Dėja, ne visada taip atsitinka. Yra žmonių, kurie pastringa, dažnokai pastringa ant savo tų gedulų, ant savo tų netekčių. Dažnai paėčia tai psichodėlinė kažkokia gyvenimo prasme. Dažnai ne psichinė liga, išprotėnė žmonės. Tai yra, siaubingas neprofesionalumas, tokie patarimai, nes mes sakam savo stop. Ir dabar pažiūrėkime, banalybė yra. Pavyzdžiui, tau įvyko ta netektis ar kažkokia ten skyrybos, kaip šiuo atveju jis kalba. Ir tu pergyveni. Ir tau ateina kažkas ir išblaško tave. Lėkiam tą, darom tą, ir tu tiesiog akimirkai, kuriam laikui, momentui pamiršti. Ir pamiršti, atpalaiduoji, žiūri jau ir džiaugiesi, bet kai tik paliko tave su pačiu savimi, vėl pasavo mintis, ir tu vėl gedi. Tai kaip kažkas kažkur suvaldė tą dėmesį, nukreipė nuo užsiminėjimo saviknysą. Tai tada tu gal nedėkingas tam žmogui. Taip, tai pradėjom, kiek yra kvailystė. Jeigu aš pats valdau savo dėmesį, aš neskiriu dėmesį šitai temą. Yra tema, tiesiog užpausi ir ten, aš nepartuoju tokias iškimų, kad dar giliau, užspausi, jeigu tu užspausi, bėgsi, ten kažkaip
nuo tų minčių, nesusitaikydamas su tuo įvykiu. Na, koks kompleksas gaunasi. Pirmoje eilėje tu susitaikai su tuo įvykiu, su ta netektim. Tai jie priėmė. Visi, taip įvyko, viską. Čia jau didžiuliai giluminiai tokie pasaulėžiūros momentai yra. Todėl dirbti reikia ne tik tai su dėmesio kontrolė, matai, bet ir su pasaulėžiūra. Ir ir pats valdau savo dėmesį. Ir dabar pažiūrėk, kokia logika. Kokia logika, ta esminė praktiškai čia. Technikos, technologinė prasme. Dabar įsivaizduok tą žmogų, kuris jo liūdi ir gedi, išgedi, gedėti, išliūdėti reikia, išknysti, tau protą knysti, atknysti. Na, tai kas vyksta tada psichikai tavo smegenyse? Smegenys visada viską įrašo, tą procesą įrašo. Gal jis blūksta, gal jis sakam neblūksta, labiau giliai, dar didesnis sielvartas. Žmogus pats savo įrodinėja, kokia ten tragedija baisiai. A dabar kitas atvejis, kai žmogus paėmė ir sustaikė su praradimu, sakė, viskas klas, viskas Dievo valiai, atsitiko, stop, išlydėjom, palydėjom, padėkojom gyvenimui, likimui, dievams, kam nori ten už tą, ką jau davė gyvenimas. Visio ir dėmesį į kitus įimus, kaip jūs daro, net su sąmoningu tikslu, kad neknaistyti savo, nebarstyti tų druskų ant žaizdų. Tegu jas pragyja, užgyja, kiek sugebės, kiek tu tame jau, sakysim, esi įgūdęs. Tai matai kokia logika. Tai atvirkščiai bus tau kaip tik tuo mažiau įspaudų, tuo mažiau įrašymų, tuo mažiau įrašytas smegenys tragizmo. Dabar įsivaizduok žmogus, kuriam laikui, dėlėskim praėjęs, tas, kuris pasielgia tipiškai liūdėjo, gedėjo, savigraužom užsiiminėjo. Kokia atmintis ir patirtis jam susijusi su to įvykiu. Kaip jam lengva ar malonu tai prisiminti. Jam sunku, jis baisu, buvo labai skausminga, aš ilgai labai išgyvenau, dar ką nors. Ir žmogus, kuris valdo savo dėmesį, savo mintį, savo jausmų. Sako, ką, atsitiko. Aš irgi turėjau netekčių. Bet aš vadovausi šito principu rekomenduoju. Stop. Atsitiko. Taip jau atsitiko. Su viskur bet kur, visakame ir bet kur. Tai yra būdas reaguoti, yra tavo pasirinkimas. Tai matai dabar čia, ką mes sumoj ką samprotavome. Kad kažkur kažkas skleidžia šitos tipo, gal net su pretenzijom į profesionalumą, marazmus. Jis suvilė žmonėm protą, žmonės svarsto, gal tikrai, jeigu aš sukontroliuoju savo dėmesį, neknysiu savo protą, neplėščiu, nebarstysiu savo galvos, pelenais nedraskysiu savo plaukų, nepešiu iš sielvarto vadinamo. Tai čia bus man dar blogiau nuo to. Laikas bėga, 10 metų. Ok.